šiandien ryte dar buvau pas Nerijų, tai dar padarėm vieną elektros impulsą toj elektros kėdėj. Ir op! Ir viskas, tai sakė atsistatymas geras raumenų. Ir, nu, toks ir baigės tas tyrimas. Kas nematė to video, gali pasižiūrėti, aprašymą įdėsiu. O šiandien varau į Vilnių, susimatysiu su Neringa, 100 metų. Labas! Senai matytas, ką? Tu ir? Zosė. Greičiau, nes čia toks eismas lievas, kad džiaugiai nemėgstu šitą reikaliuką čia. Nu tai aš tikiu, čia centriukas. Reiko, ir dar pietus. Ne, aš, o po pietų. Klausyk, varom pietauti kur nors, pavalgyti? Aš be pusryčių. Tai varom valgyti, ne? Kur pigu ir daug. Palauk, žinai ką, tada varom į downtown. Kur bus daug, galėsi pasirinkti iš bet ko. Iš bet ko, ne? Jo. Ja. Ok. Ką pasakysi? Mane Zosė kažkur atvedė. Atvedžiau labai fainą vietą. Galima padaryti ekskursiją. Kaip vadina? Downtown Food Hall. Ir čia yra įvairių visokių patiekaliukų. Galite atsivežti daug draugų ir vis ką pavalgyti. Ir čia Neringa dažnai užsaka tai. Ir valgoma šis vabūliukus su lašiša ir daržovytėm. O aš kažkokia būza. Bet aš ir labai retai užsipu. Čia mano pirmas kartas. Gerai, toks mini klausimėlis. Tu klaipėdietė, bet jau Vilnių studijavai ir gyvenai jau keletą metų. Ir dabar dar pradėjai dažnai važinėti į Kauną. Tai kokie skirtumai tarp šių miestų? Jėzų, kerimti akademiniai klausimai, Aurimai, pas tave gan ar lengviau. O, čia koks šiuo. Jis paėmė. Tai šitą. Kauną aš mažai pažįstu, nesu ekspertė, bet atrodo... Bet atrodo, kad... Garsas geriau girdėsi dėl to. Bet atrodo, kad tu įlysi man į burną, kai aš neku. Tai... Nu, taip, Kauną mažai pažįsti, mes šitą žinom. Taip, tai žodžiu... O kaip kalbėjom, Klaipėda toksai yra mus. Miestelis. Jo, o Klaipėda yra, žodžiu, esmė tokia, kad Klaipėda man yra mano širdim. Tiesiog kaip labai mylimas miestas, labai fainas ir artimas ir... Ir toks, kurio emociškai niekas nepakeis, bet jie yra dar daug kur patobulėt kaip miestui, lyginant su Vilnium, tai tikrai ir tiesiog Vilnius toks daugiau, iš nieko naujo niekam nepasakysi, Vilnius daugiau kaip užsienis. Ne, visiškai ne, tu sofčiukų prasme, bet tarptautinis miestas su daug įvairių žmonių, įvairių požiūrių ir didelė įvairovė. Jo, bet... Žiauriai fainiai, įvairovė visada yra labai fainiai. Gerai, už kiek galima nuskristi į New York'ą? O, dabar tai nebrangi, šis... Sakant, nupigė biletai, nežinau, aš paskutinį kartą skridau, tai buvo 400 eurų, man atrodo, o gavos taip, kad lėktuvas mano sugedo skrydį atidėjo trim ten ar kiek valandom ir aš tada gavau kompensaciją, nu, kur gavos vos ne bileto kainą, tai aš uždyką nuskridau. Uždyką, ne? Nice! Ja, bet čia toks vienas, šiaip dabar nebebrangus biletai jau į New York'ą ir... Bet New York'as užrustas miestas, ar ne? Ne, New York'ui čia yra love it or hate it relationship. Arba žmonės jį myli, arba žmonės jo rimtai nekenčia. Ir nekenčia va dėl to, kaip tu sakai, galbūt dėl to, kad jis overcrowded. Ir manau, kad tokio tipo žmonėm kaip tu jis ir nepatiktų. Nu, gal savaitgalį ir nieko. Jo, esmė tokia, kad su New York'u man kai, pažiūrėt, neužteks jo pamatyti nuskridus tiesiog... pasižiūrėti listą turistinių vietų ir sakysi, va, aš aplankiau tą ir tą ir aš jau mačiau New York'ą, žinau, kaip jisai, ta prasme, visą jo energiją ir taip toliau, nes aš manau, kad pažintą New York'ą reikia žinoti tokias local vietas, kurios yra visiškai neturistinės, kurios yra daugiau, va, tą tokią tikrą energiją perduoda tikrų New York'iečių, ne tų, kurie atvažiuoja pasižiūrėti Times Square, pavyzdžiui, ir tų visų reklaminių stendų, kurie, nu, pavyzdžiui, man tai yra hate relationship. Kiek tu kart buvus?
nežinau, 9 gal. 9 kart New York'e. Tai... Čia turėtų taip vadintis, man atrodo, šitas vlogas. Ne, tai čia tu nesudėsi visų patirčių. Ir vis tiek mūsų dauguma grįžta gyventi Lietuvą. Viską apkeliavę ir pamatė visas perfection ir neperfection, mes vis tiek grįžtam į savo perfect imperfection. Jo. Tai smagiai pašnekėjom su Neringa ir čia visiškai netikėtai gausi planas, kad šiandien susitinku ir su Algirdu, su kuriuo mes keliavom Afriką ir padarysim trumpą podcastą, kažkas tokio, tai einu ieškoti jo namo. Aš jau dabar galvoju, kaip čia taip, kad nenuskambėtų neteisingai. O tu galėsi dėl thumbnail'o nusiimt marškinėlius? Jo. Gerai, aš tave priversiu tai padaryt tada. Tai va, šiandien užsakau pas Algirdą, tik padarėm podcastą. Kur tu jį kelsi? YouTube'o, bet nežino ar išpikė, ar... Bus dar naujas kanalas. Tai šitą nežinau nei kada, nei kaip, nei kodėl. Jo, mes ten pašnekėjom gan plačiom temom, nuo politikų iki palapinių. Ir iki panelės. Nu, tu daug pats šnekėjai apie savo panelę. Nu jo, čia gal klaida, kad užsiminiau. Tai jo, kaip ir šiandien vizitas eina į pabaigą Vilniaus ir dalia šiek jūs tokies. Čia turėjo būti tokia įdomesnė pabaiga vlogo. Ne, pavieš. Gerai. Surinkot kamšinį. Kyryt.